pirma nebloga rungtynių pusė, kas nutiko trečiam kėliniui? Sekėsi pirmoji pusė geriau ir įmetėm porą tritaškių, ten polime geriau. Gal Šiauliai pertvarkė gynybą, šiek tiek pradėjo daugiau keistis, tas biškį šiek tiek išmušė mumis iš vėžių. Daugiau nu ką, pas Šiauliai šiuo metu stipresni ir tiek, nu, ką daugiau pasakysi. Pagrindinė Šiaulių pergalės priežasčių? Nu, jie išėjo tokių aukštų penketų žaisti gana ir viską keitėsi ir pataikė gerai tritaškius. Eilinį kartą nepavyko apsiginti nuo tolimų metimų. Kur čia yra problema? Nežinau, gal antroji pusė apsiginti. Pat šiandien vadovai komandai, pat esi patenkintas savo žaidimu? Pirmus du kėlinius gal ir patenkintas, kitus du nelabai. Sakau, pradėjo mane per visą spausdį, gal atjungė kažkiek nuo žaidimo, biškį. Taip gavosi. Ir vėl tas nesėkmingas trečias kėlinis, kas nutinka po didžiosios pertraukos? Ypač žaidžiant namuose čia. Nežinau, neturiu atsakymą iš šių klausimų. Sindromas gal kaip?